Sveiki visi, kadangi už vakar ištestavau DJI Mavic Mini ir Aero skraidimo galimybės, o ne jų nekokybę filmavimo, tai šiandien būtent dėl to lėkiu į Kleboniškio mišką ir pabandysiu praskristi ir sulyginti jų abiejų vaizdo filmavimo kokybę. Taip pat gavau nemažai komentarų, kad ei, mano mini daugiau nuskrenda, daugiau pakyla, ten laukuose nuskridau tiek ir tiek. Pilnai suprantu, tikiu, nes Kauno santaka nėra atviras laukas ir ten yra tikrai trikdžių. Todėl ir būtent pasirinkau tokią vietovę, nes nu, ne visi žmonės skraido laukuose. Daug žmonių nori kažkur aplink pas savo gyvenvietės pasikelt droną, pasiskraidyti. Tai būtent va ir pasirinkau Kauno santaka, būtent tokias neutralias sąlygas, o ne tik tais atvirus laukus arba visiškai urbanizuotą vietą. O va šiandien testuosim vaizdo kokybę. Ir čia vadinasi karantinas. Šau. Jeigu pastebėjote, mini drono vaizdas yra truputį tamsesnis, toks daugiau kontrasto, bet tai yra dėl to, kad mini neturi manual funkcijos. Jisai filmuoja tik tais viskas, kas yra auto, tai viskas yra auto. Jokio manual pasirinkimo, kas liečia filmavimo funkcijas. Jeigu mes fotografuojam, tada taip, dronas leidžia pasirinkti ir ISO, ir shutter speedą. Bet kai filmuoji, viskas auto. Tai tas man truputį nuliūdino iš tos pusės. O kai aš filmuoju su savo Aero,
kadangi aš noriu būti atviresnis, todėl nededu endo filtro. Kai nededu endo filtro, tada reikia nemažai užkelti šitų spydo, kad vaizdas patamsėtų, nes šiandien daug saulės, o nauto aš nefilmavau. Tai va, todėl ir gaunasi tą tokią truputį gal nelygybę. Tai dabar pabandysim praskraidžioti ir su mini ant auto, nu, nėra kitų ir funkcijų, ir su aero ant auto. Nu, puikiai matėt, tiek mini, tiek eras, skraidant ant auto ir sukiojant kamerą žemyn aukštyn, labai keičiasi spalvų kontrastai, nuo šviesiausio iki tamsiausio, kai filmuojamas dangus. Dangus pas iš savęs labai daug duoda šviesos, todėl kamera automatiškai bando viską užtamsinti, vaizdas tamsus. Tik esmė tame, kad su eru tu iš šito gali išvengti. Tada filmuoju manual, pats nusistatai, kokius nustatymus nori. O ant mini nelabai šito nustatysi. Nu, ten galima nusireguliuoti šviesumą, bet jeigu tu filmuodamas dangų labai jau ten užšviesinsi ir tada kamerą pakreipsi žemyn, tada tau šius ekranas bus baltas. Nu, tai sakyčiau, čia toksai kaip Mavic mini niuansas, kad negalima reguliuotis nei ISO, nei shooter speedo, tik tais galima reguliuotis FPS'us, ant kiek filmuot FPS'ų. Nu, ant aero, tai kaip nori, gali auto, gali manual. Nes va, šitas faktorius, bent jau man asmeniškai, jeigu tu nori koreguotis tą medžiagą, dažniausiai visi žmonės, kurie skraido su dronu, koreguojasi tą medžiagą. Uždeda filtrus, dar kažką, na. Daug kas klausia, kodėl aš nededu filtrų, ypač kelionės metu, nes sakydau, nes neturiu laiko. Bet dabar, jeigu skridau su dronu ir dedu į vlogus, kai namuose rendinu viską, turiu laiko, tai uždedu tos filtrus, patobulinu kažką. Tai va, būtent, kai dedi filtrus, koreguoji tą medžiagą, labai sudėtinga būna, kai viskas sufilmuota nauto. Nes va, vienas kadras gali būti labai tamsus, o kitas labai šviesus, tai tu vieno filtro nepritaikysi visam drono kadrui. Reikės karpyti nemažai. Na, bet todėl mini ir kaina dvigubai mažesnė. Logiška, kad turi būti kažko mažiau tam drone. Nu, dabar čia ateina debesiukas, manau, laikas važiuoti namo, nes tuoj gausim lietučio arba sniego čia, neaišku, net ko. Ne, kadangi aš bandžiau pakelti dronų Ramučiuose, o Ramučiai yra labai arti Karmėlavos oro uosto, tai automatiškai man neleido pakelti, tai tiek mini, tiek eras turi tą protingą appsą, dėl ko jie yra vertinami, kad tu negali lengvai tai pakelti drono, kur tu nori. Tai pačiam appsai yra zonos. Tai aš, pavyzdžiui, buvau jau mėlynoj zonui ir mėlynoj zonui viskas man nebeleido pakelti drono. Tai aš tada išvažiavau į šitą oranžinę zoną, kur limituotas aukštis, jei neklystų 60 metrų. Ir tada jau galima išvažiuoti į neutralią zoną, tai čia, na, jis net nežinau, koks ribojimas, gal koks 150 metrų. Tai va, panašiai yra ir prie aerodromo
Aleksote tas pats. Ir dar yra pačio senamiesčio zona, jei neklystu. Ai, va, dar yra Darius ir Girienos centras. Šiandien kažkodėl vo neleidžia. Kažkoks yra pribojamas. Bet jau griežčiausiai pribojama tai yra mėlyna. Aš jau mėlynoje zonai nebegalėjau pakelti dronų. O raudonoje zonoje tai net nežinau, kuom skiriasi mėlyna nuo raudonos. Bet aš jau būdamas narėpose, viskas man jau čia visiškai nebeleido dronų kelti. Nes jeigu skrenant su nedidžiai dronais, o ne kitais dronais, kurie nėra tokie protingi, ir tu skraidysi oro uosto teritorijoje, tai tikrai gali gauti ir rimtą baudelio, ir netgi kai kuriuose šalyse gali gauti kalėjimo. Tai va, didžiai šito yra apsidraudęs ir turėjau vieną tokią istoriją, kai skridau į Balį 2018 metais ir buvo tarpinis persėdimas Turkijoje, Stambule ir tenais buvo pertrauka 10 valandų. Tai aš išėjau iš oro uosto, nuėjau pasivaikščioti, galvoju pasikelsiu dronelį, atrodo kaip ir nuo oro uosto normaliai nuėjau, bet visgi vis tiek neleido pakelti, įsijungiau appsą, žiūriu zonoje esu, tai čia viso pasaulio oro uostai yra sužymėti su surodyti, tikrai neišeis taip, kad netyčia praslydai pakelsi droną. Ne, taip neišeis. Tai va, taip ir nepavyko Turkijai pakelti dronelio. Tai čia kas liečia patį appsą. O dėl spalvų, tai nu, patys matėt, visai neblogus jos, sakyčiau, kaip tokiam dronui tikrai pilnai užtenka. Aišku, gaila, kad tik tais auto, ne manual, bet nu, ką darysi. Ir dakar pastebėjau, šitam drone nėra, kaip supratau, daviklių, nes aš bandžiau priskristi prie medžių ir nebuvo jokio pipsėjimo, o nustatymuose tai neradau, kad būtų galima įsijungti daviklius, tai kaip suprantu, daviklių nėra. Na, bet aš savo Aero irgi išsijungęs daviklius, nes pavyzdžiui, tu jeigu nori padaryti gerą kadrą, tarkim praskristi pro kažkur, pro medžių tarpą, pro šakas, tarp dviejų pastatų gražiai praskristi ir būtų tas skrydis sklandus, su šitais dalykais, su tais datčikais, su davikliais tu niekaip to nepadarysi. Nes tik tais jisai pagauna 5 metrų maždaug spindulių kontaktą, kad jau toj bus kažkoks barjeras, ar tai šaka, ar siena, jisai iš karto pip, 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 pip ir pradeda stoti, arba net staigiai sustoja. Nu, neišeis tau sklandžiai praskrist pro tą vietą. Tai aš va būtent dėl tokių kadrų, principe, aš visą laiką dabar išsijungęs esu tuos daviklius ir skraidau be jų. Bet žinoma, čia gal dėl to, kad jau turiu truputį patirties, jaučiu tą droną, žinau, kada jau reikia nustoti skrist, kada atleisti, nu ir panašiai. Jo, naujam ir žmogui, tai turbūt reikėtų ir daviklių, ir sakyčiau, gal net kurie kabo ant sienos pas mane apsaugų ant propelerių. Nes irgi turėjau tokią situaciją. Prieš metus laiko turėjau filmavimą sandėlyje ir reikėjo sandėlį viduj praskristi koridorium gražiai. Ir nu galvo pabandysiu, uždėsiu tuos propelerių apsaugas, pasižiūrėsiu kas bus, jeigu netyčia prilėsiu dėžę. Visgi distancija ten buvo nemaža, gal kokia 40 metrų, bet taip žemai praskristi vieną liniją yra tikrai nelengva su dronu. Nu ir ką, aš užsidėjau apsaugas, skrendu, iš šono nenoriu judinti, kad nesugadinti kadro, tai laikau tik tiesiog tiesiai skridimą, be jokių korekcijų iš šono. Ir jau matau, kad tuoj lies dėžė, bet buvo su apsaugom, nužiūriu, kas šiai vyks, ir taip, pup, palėtė, dronas iš karto šoko, sustojo vietoje. Tai taip labai gražiai, niekas nesusimosikavo. Tai su apsaugom dronas labai, labai smagiai ir gerai reaguoja. Be apsaugų irgi turės tikrai situacijų, tai kai tu skrendi be apsaugų, va tokie va visokie smulkus prisilietimai, kontaktai iš karto į droną išbalansuoja ir tikrai yra daug šansų, kad ten jisai pakris, nukris. Tai aišku priklauso nuo greičio, kaip tu greitai ten atsitrenki tą kliūtį.
Bet tikrai labai nemalonu, nu ir širdis jau nusirita į kulnus, kai taip atsitinka. Tai jeigu turite laiko ir noro, ir tikrai rekomenduoju užsidėti apsaugas, bent iki tol, kol išmoksite skraidyti, kol jau jausite tą droną, žinosite jo galimybės, jo greitį, tada jau galima ir be apsaugų, bet pradžioje tai tikrai labai geras dalykas. Ir žinoma, top pirma taisyklė, ko nedaryti su dronu, tai jo nekelti namuose. Žinau, kad daugelis iš jūsų yra šitą bandę, kai kuriems turbūt gal ir sėkmingai, bet tikrai labai aiškiai pasitvirtina iš statistikų, kad dažniausiai žmonės būtent ir sulaužo ir sugadina savo dronus per patį pirmą pakilimą, kuris būna testuojamas namuose. Tai namai yra kryžius dronams ir ypač naujiems vartotojams. Tai tikiuosi patiko video, paspauskite subscribe, pakomentuokite ir paspauskite thumbs up. Ir kaip visada susimatysime rytoj. Čiau.